Labas, vaikai. Aš esu Leonas ir šiandien su mano drauge Onita mes tęsime mokytis lietuviškų raidžių. Aš Onita. Pradėkime nuo raidės L. Raidė L kaip lėktuvas. Dabar raidė M kaip medis. Raidė N kaip namai. O dabar raidė O kaip obuolys. Ir raidė P kaip paukštis. Raidė E kaip raktas. Dabar eina raidė S kaip saulė. Ir raidė Š kaip šuo. Raidė T kaip tėtis. Dabar raidė A kaip upė. Raidė U kaip umyn. Ir raidė U kaip pūdra. Raidė V kaip vaisius. Ir galiausiai raidės Z ir Ž. Z kaip zebra, o Ž kaip žirafa. Labai dėkojame, kad šiandien mokėte su mumis. Taip, mes labai laimingi. Ir nepamirškite, jei norite daugiau mokytis, parašykite mums komentaruose. Viso gero, vaikai. Iki pasimatymų.